med en resivunge. O, o. Exit per rytus ir nėra ar kas yra per rytus? Ne, amerikos per rytus jie. Įėjo jo? O, kažką. Į nu... Eik, net nebėsiu. Kas tau yra, tai? O, aš nebijau, čia jau mūsų. Jis rytuose buvo laukia dabar ar viduje? Jis labai laitos, yra ir iš viršaus laiptų, kaip supratau, jau kaip jums šuoja. Ne, viršus laiptus buvo. Gerai. Kurva, įgavau, aš jį nežinau, ar iš kito. Yra vienas jau kalbose, tuos yra kalbiuose. Ne, bet vieno atrodo nukalbės, kad vyra. Vakui, bet nesimau, tik žaidžiu. 9 centai. Kurybė. Nesitaikyt, bėg, pulk, kurą kažkokią galvos. Aš nežinėjau viską, ką tu sakai. Turi nusiteigį, kad ištinta būtų dabar į man. Ja, ja, ja. Eik, pulk, pulk, jaksai. Vienu, du. Vyha, rekat, kurot. Iš tušių kulkų man šarus, tai ką aš tik pusė. Blet, nu iš piso, blet. Varai ir varai, varai tas mogus, atsisuka, blet. Pikšti šienos kulkos. Likėt iš manį. Nu, aš nesu durnas, aš žinau. Viską vietą, blet, aiki. Nieko, aš net nematau, žemė, žinai, ta. Prasiukai gelbėt, let, perpės per visą. Centras, green line, green line. Su kuo čia susišaudžiu šitaip žiauriai? Net gyvas dar likau. Rytuos. Rytuos ar mes granatą, rytuos ar mes? Let, man, pabumbėjus, let. Ką aš padarysiu, kad jūs net numeriai? Na, kai tu šaudžiu, kurva, vienas viskas, kiti ne, bet... Teik greičiau į centrą. Centras, amynas, jis yra visai. Žiūrėkite, aš jūs vakarus, pamanėk medikų. Seniai medikai yra. Aha, many. Many medikus yra. Kurva, eki, dabar kaip aš gerai nustaikęs, tai... Ja, vėl pabėgi prie kitos kolonos, tik ja. Įdėsi, kurvai. Prie kampą, prie kampą. Įdėsi, aš tai jau kaip. A, tik tais vėl eikit už taikų. Deploja. Gerai, šantu. Gerai, čia kurva, savariau, eko, tyve. Tarkim, na filmuok. Kad tai jį varai. Kažkokia stazis. Gerai, ką žiūrit, judu. Na, aš tau, na, aš vainu, kad aš jau su man žiūrėtų, padūriau tą, na. Būt gerai, man žiūrėti priešą. Leik, bet kiek išgirst, ką aš kalbu, kur aš nebeis. Ja, apšautu. Kad visą gromkį į snukį kūrą. Gyvas tada? Ujo, jo, gyvas, ne į snukį, bet ta prasme labai už žemę po kojom. Superu, jau čia eksit, tu žiūrėjai. Rytų žiūrim, bet aš čia pradėdau. Jie mane girdėjo, o aš jų negirdžiu, nes platyra nuo kurio radijos platyra. O kaip sėgi pat žinai, kad viskas baigės gerai savo. Mane, mane. Yra. Paimė? Per šiaurinę, prie šiaurinę. Žinkite iš manį! Užmušiau kažką, užmušiau. Animacija, kurva, per balkoną jūs kempinės. Ai, ai, ai. Ai, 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 Trosi. Ką? O, blėt, mane paimė. Ko šiuo? Ai, man reikia. Piderasai mirės. Gerai. O, kurva. Didžiai. Kur, blėt? O, blėt, aštuoni tik tais. Laimė. O, ką? O, geras! Jo, despojant. O, čia 10. Gerų vizit. 10, išpipinau, bra.
Liuc, o ko tu mirsi? Laimėtis.